Gerai, kalbam toliau apie vokiškus reikalus, tai čia pasižiūrėjom tokia vokiečių stra, nacionalinė strategija Lietuvai yra. Ir, ir aptarkime, bent jau trumpai, ypač. Nuo 18 metų, ne? Jo. Ir, o ta strategija tokia, kad ten skaitai, skaitai, vartai, vartai, neaišku, ten... Aptarkiai viskas surašyta, tai iki šiol neaišku, duos mums tą brigadą, neduos, gamins jie ginklus, negamins, Rainmetal šefas vandeneseniai kalbėjo, kad negauna užsakymų valstybė. Tai, tai valda, kaip taip gali būti? Kas čia per, per mūsų ginklo broliai tokie, kurie kaip ir atsakingi už Lietuvos regioną, kodėl jie nesiveržė čia nais mūsų gintikai? Brigados. Nu, brigados. Ar arba ten, dviejų geriau. Arba dar geriau diviziją. Ja. Žiūrėkit, nu. nu gal aš čia viski per daug tiesmukriškai reikia, aišku, plačiau žiūrėti. Reikia, Audris labai gerai prisimena, kad tai jisai buvo krašto apsaugos ministras, A, tai tada jungtinis štabas, reikia, kartu reikia, su Vidrinskų prieš akį pulkininkų, ruošiam pirmus gynybos planus ir poreikius. Ta. Ir tada gavosi, reikia, taip kukliai, kad mažiausiai trys divizijos reikalingos tam, kad tik tai fiksuoti, tai yra neapginti. Ne Mm -hmm. Bet kad jau bent fiksuot, kad turėtų minimalę galimybę kontrotakuot kažkuo tai. O Zenus Vegeliavičius, jis tikiuosi, jeigu klausia. Bet... Fiksuoti fronto liniją. Ne, fiksuoti gynybą, fiksuoti, reiškia, kažkokį tai sąjungą. Pasišmininko galimybės veršti su mūsų tarnybą. Jo, jo, kitaip tai. sakant, laimėt laiko, jeigu grūbiai laimėt laiko, bet tikrai neapginti visos valstybės. Tai, bet bet, bet bent jau tai būtų normaliai gynyba. Trijų divizijų o, veikia. Trijų divizijų, iš tai kitų. Kad... Taip, 20 gali būti. Jo. Kai, jo. Tais laikais mes kalbėjom apie, apie aiški, ne apie brigadas, jo, apie, apie DVD. Tai ir turbūt, o, aš neduosiu melų, Zenonas Vegeliavičius, tuometinis karinio oro pajūguvatas, irgi padarė, kaip, kaip propas lakūnas, negaliu jo už tai kaltinti, nes tokie kaip aš divizijas skaičiavo, o jisai skaičiavo lėktuvų ir paskaičiavo du avijos sparnai naikintuvų. Ta, tai 80 tai, minimum, 90 maždaug, ten nuo 44 gali būti. Bet... 99. Tai minimalus poreikiai, ką jūs. Jo, tai čia minimalus. Tai Nebūkinamės vieni. Jo, ne, tai mes tada nebūtų su to gintis, tada tik vieni. Tada gerai, pratinga ministra pasakė, sako, sakau, kiek brokas už tai mokės. O, nu, ne, pavardžių nesakysiu, sakai, sakau, ne mūsų reikalas, mūsų reikalas pristatyti. Nu, penalė, tai yra, maždaug taip. Dabar žiūrėkit, paklauskite, bet kokį, pas mūsų ekspertų dabar, kaip šiandien. Ką gynyboj... Lošia brigada. Antsakau jums, kaip generalas. Nieko. Nulis. Tai dabar vėl tai yra mano požiūris, gal jisai neteisingas, bet aš jį tokį turiu ir nu, reikia mane įtikinti, kad aš klaistu. Mūsų garantija saugumo, pirmoji eilė - narystė alijansė ir penktas straipsnis. Ir ačiū Dievui, kad mes laikų papuolė. Tai pirmoji eilė - tai pirmas mūsų garantas. Antras garantas - NATO valstybių karių, Neskaičiaus, ne divizijų, nes aš tikrai nenorėčiau, kad čia atsirastų, na, nu, dalieskim, trys divizijos NATO. Na, nu, man kažkaip tai gal, gal nelabai. Gal kažkaip tai norisi, reiškia, galvoju. Bet būtent NATO karių, karininkų, jų ne, šeimų. Kad negalėtų pultrusai ten tos divizijos. Tai, kad, kad jie matytų, ne, reiškia, kad, taip, kad, kad, kad apart penkto straipsnio yra dar gyvi NATO kariai su savo šeimom kurie irgi ginsis, ir tada, reiškia, tai antras momentas, antras garantas, ir trečias garantas, tai yra tie planai, apie kuriuos šiandien Vilnių kalbėsim, tai nauji planai, kurie, aiškiai, sako, nuo pirmos minutės. Tai va tai yra visuma. Ir dabar, ar mums tikrai reikia, vat, mums lietuviam, ar tikrai reikia, turiškia... Nu, grubiai tariant, 50-60 tūkstančių e, Britų, Amerikiečių, Rusų, Lenkų, čia vat Lietuvoje. O dar jeigu šeimas dadėsim, tai bus geras pus, pusė milijono. Kurie, reiškia, ir ar mes nešim tokią naštą? Aš manau, kad ne. E, mums reikalinga garantija ir garantiją aš matau būtent per šitos dalykus. Nes atleiskit, e, kaip pas mus kai kurie e, ten e, gins, negins, veiks straipsnis, neveiks, tai tiek diskusijos klausimų, bet reikėtų minėti, kad ten, Kremliui. Irgi svarsto. Ir dar vienas labai momentas, bet čia jau jūs geriau už mane žino. Jūs suprantat, kad jeigu Rusija puls Lietuvą, nesvarbu, laimėjus Ukrainą ar pralaimėjus, bet taigi puls Lietuvą, tai reiškia trečią pasaulinį karą. Todėl, kad puls ne Lietuva, o puls NATO alijansą, jeigu toks stebe bus. Ir jie ko gero skaičiuoja, kad alijansas ginsis. Taip, ja, lės, tik, ta... tai, iksiu, mhm. tai klausimas, ar dabar kalbu a, ne apie, ne apie pretekstą, nes pretekstas bet koks, o ant kokią nors rusakalbinušovę rū, rū, kur nors. Ne, nu, tai geris organizavimas. Pretekstas labai greitai, tranzitas Kaliningradas, nereikėtų davinėti tų pretekstų, bet kalbu ne apie pretekstą, kalbu, kur yra ta strateginė reikšmė Lietuvos, Rusijai, kad... Su Ukraina atskira kalba, galim pakalbėti, ten yra ta strategija. O Lietuvoje, kur ta strateginė reikšmė, kad rusai rizikuotų eiti į karą su NATO? Aš jos nematau. Jau jo labai, kad jie turi Kaliningrados sritį. Tai ne, nu taip, bet tai. Klausykit, komis... tai su Kaliningrados sritymi, reiškia, nebuvo niekada problemų, kol Landsbergis nepradėjo uždarinėti. Yra Kaliningrados sritis, yra, reiškia, susitarimas dėl tranzito, viskas ėjo, plus yra uostai, iš užslugos tiesiai į Kaliningradą, yra aviacija. Nėra problemų su Kaliningrados artim Rusam, aš kalbu apie rimtą problemą. Gal pas mus naktos ten yra telkiniai, arba dujų, nežinau, gal auksas užkastas, reiškia. Nes nematau, jau kitaip, būtų iš ką. Jo, kitaip būtų. sakant, realios priežasties Rusam uh, ženg žingsnį, kuris galimai atvės juos iki tautos susineikinimo, nes trečias pasaulinis karas reiškia pasaulio susineikinimą. Ta turi suprasti visi ir todėl reikėjo išvengti. Tai aš ne, gal aš labai emocingai, bet aš mm. realiai, na, nu, kažkaip gerai, tai, gerai, nematau, reiškia, tų, tos brigados būtinybės čia. Apartkai, kurių reiškia ambicijų, kad mes turim vokiečių brigadą, nu ir ką, atleiskite. Kitaip sakant, ar brigada, ar batalionas, ar ko nors. Aš jums kitaip ir pasakysiu. Jo. O, aš jums kitaip pasakysiu. Aš jums kitaip pasakysiu. Kad jeigu mes turim e, 8-9 milijardus iš kontrabandos, tai mes tą brigadą galim batai papasidavyti. Nusipirkti. Mes patys ją ja, ga, galim savo, savo. turėti. Dvynis. Bet dabar privačios rinkimus. Daug kas nesupranta, na, galvodami, kad pas uh, vokiečius tų brigadų kaip prikakota. Hmm. Sprendė, po to, kai Angela Merkel su savo visą šaiką laikas sunaikino praktiškai bundesvėra. Ir tenai liko 5-6 brigados paruštus. Hmm. Iš 26, kurios, kurios, Kuri... kurios buvo laikomos. Na jau nekalbant apie spektarnybės. Antai vokiečiai sprendžia savo gynybos klausimus. Ir patikėk, na, ne mes, ko gero, esam toks pagrindinis atakos, atakos kampas. Net ir dabar, atkuomet girdi kalbas apie ten galimas, galimas Rusijos atakas tai kažkaip Vilnius tiekintis nuolat, reiškia, čipus Maskvai, jis, jis ne Neparagyta neminimas, neminimas tarp atominio bombardavimo objektų. Visą laiką, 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 visą, visą laiką, visą, visą laiką, visą, visą laiką laiką, visą laiką, visą laiką laiką, visą, visą laiką, visą, visą, visą laiką laiką, visą, visą laiką, visą, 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 visą laiką, visą, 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 vis Mes už lietuvo saugumą, mes papirkam rusus ir jie mus dabar, mes netai kinys, tai viskas aišku pasidaryti. Yeah, tai taip, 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 Ir čia tik tai vienas iš esmės tai yra vienas klausimas. Ar mes pasiekim, jog NATO reakcija bus netviprasmiškai momentinė? Mm. Vos tik tai mes susidurėm su priešininku, vos iškia, mes pasitinkam ten, sakykim, priešininką ties nemanų ar greičiausiai nuo latvius jau ateinančius. Nerimiai. Nupleskavos greičiausiai ateinančius. Sprendai, kai iš karto iš, iš Šiaurės jūros NATO, NATO laivai nušluoja Kaliningradą nuo žemės paviršius. Bet jeigu toks vaizdelis yra įmanomas, tokia atveju aš ramiai išsitraukiu senų laikų pypkę. Suprantu, galvau pistoletą, pažiūrėjau. Ir yra mesėdžių. Tai, tai apie tai reikia kalbėti. Sprendžiu, ir tas nuolatinis, ten isterijos kurstimas su vokiška brigadais jis, na, mums balų neprideda Vokietijai. Sprendžiu, mm -hmm. ir, ir jeigu vokiečiai dabar daro šitos pareiškimus, rodydami ten jau tos 8-9 milijardus, kuriuos vagia Lietuvos. Kai. Net, ir Lietuvos žino. Bet jie pasigirė, bevė. kad jie vagia daugiau. Mažiausiai. Tai, Klausai, kalbos nėra. Jeigu šitie vagys sprend, nenuš, nenuštils, hmm. tai aš tau galiu garantuoti, kad vokiečiai pasakys ir kas kiek gauna. Suprantu. Dėl to, kad na, visa, ta, visa ta kontrabanda, jinai neapsiriboja vien tik tai skalbimo mašinų čipais. Žinoma. Žinoma daugybė technikos, karinės technikos, kurią naudoja rusai, jie turi prancūziškus, jie turi vokiškus elementus. Na, tai ir dar jeigu čia taip garsiai yra nekalbama, tai tik tai todėl, kad pusė stambių Europos kompanijų griežyje. Mm. Ir visi šiais sudėtingais metais jie, jie bando užsidirbti ant ukrainiečių krikščionių. Tai kad daug, didžioji dauguma jų filialus turi Maskvoje, tai ką, nu, ką tai... mes žinokam? Tai... Čia mūsų iškiai tik tai... Indikacijų, žiūrėk, daug įvairiausių yra, reiškia, ir aš nenoriškai, dabar, reiškia, ne visai savo daržai, reiškia, bet aš, na, ka, nu, kartais klausau žmonių politologų, kurie apžvalgininkų iš įvairių pusių, reiškia. Ir jeigu žiūrėt, linktos pozicijos, daleiskim kad kaip artėja ir pabaiga, reiškia, nes, nu, aš turiu ne pabaiga karo, karas nesibaigs, nes uh, normalus ukrainietis kol gyvas neatleis normaliam rusui. Nu, taip jau yra, reiškia, nes... Kaip, Kokiam rusui davnuk? Tam, kuris... Nu, normaliam. Ne, aš turiu minėti, žiūrėkit, supraskim teisingai, juk kada uh, reiškia, nacijai uh, tremė ir žudė ir taip toliau, tai į nepapolę į neapykantą vokiečiai. Ir ten niekas nesiaiškino. Aš turiu minėjimą, yra daug rusų, kurie yra a, a, mūsų pusėje, yra Lietuvoje labai daug rusų, aš, aš netaturiu minėjimą, bet aš dar kartą primysiu istoriją, kurią pasakoju. Mano draugas Afganas, su kuriuo vienam kaseriškiai simušinėjimo keturišminčių, tai buvo ten tokia nu, situacija, tai aš jam paskambinau, sakau, kaip jūra. Sako, blin, sako, vandai labai blogai, sako kaimynas, sako, mano, sako, sako suprantys, sako, iš Nikolaivos, sako, mi, dabar Nikolaivos išvežėsi pa šeimą į sodą, kad, na, nu, saugiau būtų. Raketa ten papuolėsi. Kokas iš žmonos yra nuklyko, iš dukters yra nuklyko, į vieną kartą sudėjome. Kaip to atrodo, viš? kada jis į ginklą padės? Kol gyvas bus ten padės. Ir jam Zelenskiai visi vakarai vienodai. Aš turėjau minį, kad jeigu pasak, reikia, vienoje laidoje reikia, buvo cituojamas Kennedy'is, kuris įvardino 380 tūkstančių ukrainė... ukrainiečių kaip žuvusių, aš negaranduoju iš to skaičių, bet matoma jis jį žino. Mm. Nu, Kennedy's, nekašūnas. Tai, nu, tai, tai, tai dar pridėkime maždaug penkis kartus tiek sužeistų, iškai čia iš savo praktikos, aš žinau. Ir taip, Paldies. gal, gal klaida? Jau, 380 tūkstančių tai yra didžiulis miestas. Na, nu, tai maždaug taip. Nu, čia galbūt tai civiliai kalbant. Aš nesakau, aš, aš, aš negarantuoju iš tos skaičių. Aš cituoju žmogų, kurį girdėjau pas Gedrė Gurienė laidoj, kuris citavo Kennedy. Ir pasklausė, aš Kennedy negirdėjau. Esmė yra tame reiškia, kad uh, šiam momentui, jeigu tas uh, neįvyks kontrapolimas, kuris jau mes jau kalbėjome, aš atvirai pasakysiu, nu, nu, nesu. Einam prie kontrapolimo. Tai vat tai, mes ir einam yra. Apie idealų. Nu, e, e, tai tada neužmirškit, kad reikės ir iš Europos mes jau tą girdim, Amerikoje mes jau tą girdim, kad kažkaip tai pabaiginė. Tai yra, na, nu, kažkaip tai, kažką tai reikės daryti, nes kitaip jisai mm. koto. koto. Tai todėl, habugos, atsiprašau, čia per aplinkų grįžtų, reiškia, nuo ko pradėjom. Tai todėl jie ir naudojasi tą progą, kad kol yra galimybė, juk visi žino, kad milijardai daromi kare. Tai yra valstybėms kūrintis ir valstybėms žlugdant. Tai yra didžiausiai pinigai, nes jie yra nešvarūs, jie eina srautais ir taip to man tik tai kaip lietuviui. Pekuliantam šventi. Jo, man kaip lietuviui gaila ir gėda, kad tie, kurie skaito savi mano išrintais vadais, šitos dengia. Tegul įrodo, kad ne.